Įsakymas medicinos industrijai. Paprasčiausia, reikalingas toks dalykas, ane? Sukurti gerą vaistą nuo visų lygų. Toks va dalykas. Man nerūpi, kokia ten forma, kiek ten tų tablečių. Vaistas nuo visų lygų turi būti, ane? Tam, kad nereiktų galvoti, kokį vaistą pirkt, kaip ten ką, blėt, išsirinkti, žinai, tam, kad būtų lengviau mums visiems dirbti, reiškia, reikia sukurti kažkokį vaistą nuo visų lygų, ane? Tokiu principu mums reikia kažkaip sugalvoti, kaip mums patiems mažiau dirbti ir kad nedirbtų pačių dalykų. Jeigu psichuškiai aš buvau, jeigu aš atvažiuoju, reiškia, yra chujovi vaistai. Tam, kad būtų geri vaistai, reikia užkelt vaistų industrijos reikalavimus, ane? Jei nebus reikalavimų kažkokių, bus šūdinas darbas. Tai yra įsakymas, ane? Tokiu va principu. Ten visa mokslo industrija neturi kurt, blėt, šimtus tų tūkstančius tablečių. Turi sukurti vieną tabletę nuo visų lygų. Man pohui, kaip, man nerūpi. Įsakymas yra įsakymas. Reiškia, reikia vykdyti, ane? Tokiu principu. Mums reikia kažkaip mažiau dirbti. Nes jeigu mes dirbam, reiškia, reikia efektyviau dirbti, bet arba mažinti darbą, ane? Jei mes dirbam tą patį darbą daug kartų iš eilės ir jokio darbo mes nenudirbam, reiškia, mūsų vaistai yra chujovi. Tokiu principu yra reikalavimas šitai švietimo sistemai, šitai medicinos industrijai. Sukurti vaistą nuo visų lygų. Ane? Tokiu principu mes mažiau tablečių kursim, reikės mažiau ten tų resursų ir žmogui nereiks rinktis, kokią tabletę pirkti. Ar ten aspiriną, ar ibumetiną. Mums tablečių kiekis yra neaktualus. Mums reikalinga viena tabletė nuo visų lygų. Viskas. Tokiu principu, išnaudojant visą savo žinomą metodiką, reikia susivienyti tarp medicinos ekspertų, būtent biochemikų ar kokių ten vat, šitų vat specialistų. Ir sukurti vieną tabletę nuo visų lygų. Ir be šalutinio efekto. Man nerūpi, kiek jūs ten testuosit, kaip jūs ten dirbsit, turi būti padaryta. Tokiu principu, mums reikia mažinti darbą, tam, kad netlikti tų pačių funkcijų šimtus tūkstančius kartų. Ane? Tokiu principu. Iš esmės, jeigu yra sunku sukurti vaistą nuo visų lygų, reikia surasti bendraminčių, kurie dirba toj pačioj sferoj. Kažkokiu būdu prijungti protingiausius protus, kurie išanalizuos, kurie supras, nes vienam mąstyti yra paprasčiausiai per sunku. Todėl turi mąstyti kažkoks tai kolektyvas. Ane? Jie yra įsakymas sukurti vieną tabletę nuo visų lygų, reiškia, reikia sukurti.